Sveiki, šiandien parodysiu, kaip įrašyti garsą Blenderyje natively. Mums reikės instaliuoti adoną, kuris vadinasi Push-to-Talk. Tuoj parodysiu Preferences, Add-ons, tada Install ir Zipą. Ir jis vadinasi Push-to-Talk. Aš jau jį instaliavęs, bet jeigu reikės detalesnių instrukcijų, kaip instaliuoti adoną Blenderyje, galite kreiptis, mielai padarysiu. Adono atsisiuntimo nuorodą rasite aprašyme. Jo naudojimas paprastas kaip 2x2. Instaliavus adoną video takelių redaktorė atsiranda mygtukas Push-to-Talk va čia va. Reikia pasirinkti vietą, kur norim saugoti savo vaizdo įrašą. Nu, ne vaizdo įrašą, bet garso įrašą, nes kitaip neveiks, va čia Push-to-Talk atsiranda. Atsiranda mygtukas Start Recording, bet jį galime paspausti tik tai tada, kai nustatome direktoriją, kuri saugoti. Tai paspaudžiam ant aplanko ikonėlės, pasirenkame vietą, kur norime, aš noriu į muziką ir paspaudžiame Accept. Soundcard galima pasirinkti įvairias garso kortas, jeigu turite, aš naudoju Default, nes kitaip gali neveikti. Ir paspaudus Start Recording, garsas įrašinėjimas. Labai naudinga funkcija, kuri gali sutaupyti labai daug laiko. Ir baigus įrašinėti Stop Recording. Ir pažiūrim, ką jisai įrašė. Garsas įrašinėjimas. Labai naudinga funkcija, kuri gali sutaupyti labai daug laiko. Ir baigus įrašinėti Stop. Tai va tiek šį kartą ir susitiksime kitose pamokose.